Projektas Krepšinio diena mano mokykloje įsibėgėja visų smarkumu. Šią savaitę krepšinio alsavo Babtų gimnazijos auklėtiniai. Čia vesti integruotas pamokas ir kurstyti meilę krepšiniui bei savo kraštui atvyko Kauno rajono savivaldybės meras Valerijus Makūnas, Lietuvos krepšinio federacijos garbės prezidentas Vladas Garastas, Žalgirio komandos fizinio pasirengimo treneris Sigitas Kavaliauskas, Kauno rajono moterų krepšinio komandos Irenos sportininkės Kristina Alminaitė ir Rasa Žemantauskaitė. Projektą kuruojantis LKF ir savivaldybės administracijos atstovai. Ir žinoma, laukiamiausias projekto svečias Žalgirio kapitonas Paulius Jankūnas. Po iškilmingo svečių sutikimo palydėto Babtų gimnazijos pasididžiavimu, pučiamųjų orkestro muzika vaikai suplūdo į klases. 4 kabinetuose dailės pamokoje vaikai piešė darbus krepšinio tema. Politologijos pamokoje meras Valerijus Makūnas pasakojo vaikams apie Kauno rajoną ir Babtų seniūnijos vietą jame. Biologijos pamokoje Žalgirio fizinio rengimo treneris Sigitas Kavaliauskas atskleidė, kaip dirba raumenys krepšinio žaidimo metu. Istorijos pamoką vedęs legendinis treneris Vladas Garastas prisiminė krepšinio istoriją Lietuvoje. Sirenų komandos krepšininkės įvertino vaikų žinias viktorinoje, kur teko atsakinėti krepšinio taisyklių klausimus. Informacinių technologijų pamokoje buvo montuojamas filmukas apie krepšinio dieną. O kūno kultūros pamokos metu sporto salėje 3x3 varžybose grūmėsi Babtų gimnazijos krepšininkės. Ši ugdymo įstaiga gali pasigirti ypatingų dėmesių skiriamų mergaičių krepšiniui. Kiekvienos pamokos pabaigoje buvo renkami nugalėtojai, kuriems iškilmingo apdovanojimų metu buvo įteikti Kauno rajono savivaldybės, LKF ir Sirenų klubo prizai. Prizais apdovanoti ir geriausių piešinių krepšinio tema autoriai. Jau tradiciškai daugiausia emocijų sukėlė krepšinio žvaigždžių ir moksleivių rankos taiklumo varžybos. Tik šį kartą jos buvo net dvejos. Pirmosiose baudas metė taikliausia Babtų gimnazijos moksleivė, nesunkiai taiklumu pranokusi aukščiausią Sirenų žaidėją Kristiną Alminaitę ir gavusi iš jos rankų autografais padabintą krepšinio kamuolį. Labai bijojau, bet kai pamačiau, kad pradžioj prometa, tai galvojau ir laimėsiu, bet labai šiaip smagu. Nes vis tiek pirmą kartą taip, bet šiaip labai geri įspūdžiai. Antri prie tritaškių metimo linijos zonos stojo vyrai. Garbę varžyti su Žalgirio komandos kapitonu iškovojęs Babtų gimnazijos moksleivis matyt gerokai jaudinosi, nes net ir karštai palaikomas gimnazistų iš 9 metimų pataikė tik vieną. Ne pasaulio pabaiga paprasčiausiai. Viskas gerai ir čia viskas vyko žaidimo formo, ne kažkokios tai varžybos. Tačiau nusiminti nebuvo kada. Paulius Jankūnas vaikinukui padovanojo savo pasirašytą krepšinio kamuolį. Ypatingai kaime gyvenančiam mokiniui šiandien buvo sudaryta galimybė pabendrauti su žinomais į Lietuvos istoriją įrašusiais daug krepšinio svarbių dalykų žmonėmis, su praeitimi, o svarbiausia – puikiai nuotaika, nuoširdūs įspūdžiai ir viltys ateičiai, kad tokių dienų, panašių dienų gimnazijoje bus ir daugiau. Be abejo smagu ir labai geras projektas, nes krepšininkai važinėjo po mokyklas tiek mieste, tiek rajone, taip kad manau ir vaikams smagu gal pamatyti. Tai pirmą kartą buvau tokiam renginiai, iš tikrųjų patiko, daug labai vaikų, visi tokie nori dalyvauti, nori atsakinėti ir tikrai daug žino gan apie taisyklės, buvo iš tikrųjų smagu. Projektas Krepšinio diena mano mokykloje iki mokslo metų pabaigos apkeliaus dar 9 ugdymo įstaigas. Vasarą Kauno rajono savivaldybė ir Lietuvos krepšinio federacija pradės vykdyti kitą projektą, sujungsianti tradicinę Lietuvos religiją su antrąja krepšiniu.